Taip, mūsų kompanija ekspromptu. Iš jūros šiandien pagauta. Ir siūst vandenį per jį. Čia iš butelio tikrinam, 2-2. Taip, paskui traukiasi spyglius iš liežuvio. Su draugais į kelionę neapsimoka jokia važiuoti. Gražinu pukuoti. Kaip išgyvenimui tai tiktų? Reikia specialių pirštinių. Jo, viskas tinka ir patinka. Nes labai sunku. Baranko del inferno. Laiko ir žmonių pamirštame mieste. Metai, vasario mėnesis, žiema. Šiuo metu Anglijoje turim 13 laipsnių šilumos dieną, 10 laipsnių naktį, baisus šalčiai. Važiuojam pasišilt į Tenerife, kur kiekvieną dieną bus 25 laipsnių šilumos. Keliaukite su mumis. Kiek kainuoja automobilis mums? Tai Tenerife kainuos 5 dienom 153, Lagomeroj 93 dviem. Tai mes po Lagomeros iš karto į lėktuvą? Da. Nu čia įdomiai bus. Kiek dienų mes Tenerife? 5 naktis. 5 naktis ir 3. Ir 3 Lagomeroj? Saulė leidžiasi, pirmas įspūdis, šilta, džipuką išnumavo. Štai pagaliau, mes atvykom į Los Gigantės, į savo mylimą miestą. Va, Lidlas vietoj, oras kaip viena iš pasakiškiausių vasaros dienų Lietuvoj. Kas tai įprasta čia? Žmona sunkias tašės gali tampyti, kol vyras filmavimai susiima. Čia buvom paskutinį kartą prieš 6 metus, 7. 1, 2, 7. Nu, lauką rodykit. Su vaizdu į naktinį į restoraną. Balkonės dėlos gigantės. Ir štai rytas. Mes naktį nieko nematėm, jokio vaizdo. Ir jau iš galo kambario per langą matosi jūra. Tokiam apartamente dar negyvenę, su tokiu vaizdu. Vau, wow, kur mes randomės? Kur mes randomės? Los Gigantės kalnai. Matosi Lagomera, į kurią važiuosim. Statumo, aišku, kamera neperduoda, bet labai statu. Jau mūsų laukia draugai viršuje, o mes jau įveikę kažką, jie dar nieko. Tai kaip ir nelygios jėgos dabar. Neturi, ne? Turi būti patogu. Vyras visko pasirūpina. Kaip dabar jūtis? Taip tarinėjant cikarą, kas yra. Kai važiavom ir sako, jūs jau važiuoja, tai sakom, nu, sakau, teko ten negėdrus suzita, sakau, nu, sakau, jų turi būti užrašyta cikarnu, kad nes jie iš ten nomavo mašiną. Tai sako, nu, tai dzūkiškai, kokia mašina ėmė, nu, cikar kažkokia. Sakykit, kur mes čia atėjo minutėlę, neskubėkit labai, jums reikia paimti mikrofoną. Atvarėm į Adėją, ne? Baranko del inferno. Eisim kažkokiu tarpekliu čia, nežinau kur, va ten, va, kur visi eina. Kaip ruošėtės šitai trasą? Gerai išsimiegojau, visų pirma, pusryčiai stiprus. Ir dabar pasiruošęs kelionėje. Kiek laiko ruošėtės šitai trasą? Nieko. Visiškai nieko. Taip va.
Ir o tai, žadat įveikti? Žadam įveikti. Manot, nebus sunkiau nei statybos? Nemanau. Sakykit, kuo ypatinga šita trasa? Kodėl ją reikia registruotis ir mokėti pinigus? Pirminiais duomenim tai yra, kad šalmą gauti ir kad koks akmenukas ant galvos neužliekti, o visa kita pagydama tipo. Nu, kadangi tema yra trasa, nu tai šią temą mes išgvildensim iki galo trasoje, ne? Tai atsiunčia klausimus prieš tai, kad žmogus pasiruoštų. Čia kompanija ekspromptu. Taip, mūsų kompanija ekspromptu kalbina žymę kelionių organizatorę ir keliautoją. Žinau, kad jūsų dėka labai daug žmonių pamatė daug gražių vietų, susiorganizavo įdomias keliones. Kelintą kartą jūs lankotės Tenerifėje? Ketvirtą. Kodėl jūs vis čia grįžtate? Nu, šį kartą dėl to, kad važiavome kartu su tėvais, tai norėjom jiem parodyti šiek tiek kitokios šalies, kitokio klimato. O šiaip tai pamačiau, kad dar mes labai daug nematę daug visokių trasų ir nepraėjom. Pratesim biškį vėliau, nes jau turim varyti į trasą. Visa kelionė truks 3 valandas, pirmyn ir atgal. Kelionė suskirstyta etapais. Sudėtingiausias bus kažkur nuo vidurio iki krioklio, kur bus labai siauras praėjimas ir negalima sustoti daugiau nei 30 sekundžių. Tik tai nuotraukai, byra akmenys ten, tai reikia skubėti eit. Reikia grįžti iki 2 valandos, nes tarpeklį uždaro. Kaip mano kelionio agentūra vadinasi, keliauju su šlepetėmis, žinai. Oho. Bet kadangi čia negalima. Wow, pirmą kartą girdim pavadinimą. Jau yra pavadinimas. Žodžiu, va šitie vaisiai, mano vyras tai valgo ir tokius, bet jie yra pasirodo nevalgomi. Jie turėtų būti tokie jau gelsvos, žalsvos spalvos, tai tie yra valgomi. Reikia specialių pirštinių, kad nuvalyti tuos spyglius ir tada su peiliuku prapjauti ir valgyti vidų. Bet mes tokių priemonių neturim, tai nežinau, gal žiūrėsim, kur nusipirkti. Kaip vyras valgo tada? Jisai paskui traukiasi spyglius iš liežuvio. Čia reikia dabar po jo paklausti. Iš liežuvio traukšti du spygliukus yra ganėtinai, nu kaip. Ne tai, kad skausmingas, ilgas ir nuobodus procesas, o šitie mažiukai spygliukai. Tai mes jas galime atrinti paprasčiausiai. Tai. Ir nelieka. Tada žiūrim, kas viduje. O, tu visas būsi. Jau. Nu, paprastai kalbant, tai yra burokėlio stiliaus. Rūkšelė, biškai yra, bet visų saldumo. Norit paragauti? Aišku. Prašau. Ir tuo pačiu lūpas nusidaužė. Kad nepagalvotų, kad kas nors atsitiko po keli mūsų gydai. Kad, nu, visi mes parėjom. Parodė iš kitas rankas. Kaip iš gyvenimo tai tiktų. O patys valgymui tai yra visą laiką kažkas skaniau nusipirkti. Iš pirštų, iš liežuvio tie spygliai ne visi išsijimo. Ne visi, ištirpsta. O tai kaip ištirpsta jie po to? Ištirpsta po kiek laiko. O tai kaip žuvų kaulai. Turi išsitraukti jas, nu, tos spyglius. O jeigu neįsitraukia, jie nulūšta. Nu, tada pamiršti. Ir ištirpsta jie. Pamiršti? Jo. Nu, kelios paros maksimum ir viskas dings. Dings perštėjimas ir pamiršti, kad jie buvo ten. Klimatas kitoks, augmenyje kitokia. O lienas ištyrėte ar ne? Nu va, pavyzdžiui, čia aiškiai matomas šlakas, kuris susidaro nuo lavos, magmas, kur yra biškiai aukščiau. Ir va šlakas, tai yra, kur reaguoja su degonim, būdama karšta lava ir jinai pasidaro tokio pobūdžio. Kadangi čia yra vulkaninė sala, tai čia nereikia mums ir spėliuoti, mes žinom paprasčiausiai, geologiniai procesai neišvengiami. Tai yra faktas. Va, šiuo metu einam per sustingusią magmą konkrečiai. Ir jeigu pažiūrėti, jinai po to taip suaižėja ir tiek. O va čia vulkaniniai pelenai, šviesus šitas reikalas. Augmenyje, kaip mes sakom, skurdi, jo? Tik jinai kitokia. Bet taip gaunasi žemė kaip, nėra taip, kad pastovi lava tai tekėtų. Nu, ten būna giteka ten para, būna ten 3 valandas tik tai. Būna savaitėm teka, po to apstoja, po to vėl šauna, tarsi nuo slėgio priklauso.
Lavos temperatūra kokią mes girdėjom. Man atrodo, skystas akmuo yra apie 6000 laipsnių. Tarp kitko, šituose kaktusuose nulaužus pumpuriuką, išsiskiria skystis, jo? Ir tas skystis, jis lipnus yra. Gali klijot ką nors jo. O, pirštai. Aha. Demonstruojam tą patį. Atrodo, gamtoj nieko nėra, bet iš tikrųjų čia tiek viską užslepta, kad mums čia tyrinėti ir tyrinėti. Ir dar ne šiaip tyrinėti, atsakyti. Wow, va čia tai kūrinyje. Va čia tai sukurtas reikalas. Man atrodo, ten vandens takas. Iš tenai siūsdavo vandenį. Link miesto arčiau. Šimtmečio projektas, tai va padaryti vandenį miesteliui buvo. Padaryti va tokį revą ir siūst vandenį per jį. Aišku, šiuo atveju iš krioklio. O krioklio tai yra atšalusio to pačio lietaus lašiukai arba ten, kaip mes vadinam, migla, pakylanti naktį. Jinai kondensuojasi viršui kalnuose ant akmenų šaltų ir tada jinai pabiškį kaupiasi lašiukus. Lašiukai upelius, upeliai į upę. Ir atgal gražina į jūrą, ar šiuo atveju vandenyną. Gyvūnė yra, faktas, jis yra nematomas, slepiasi, bet mes galim surasti driežus, kurie kars nuo karto perbėga mum kelią, arba šildydamiesi ant saulės pasislepia, kurie, aišku, maitina daugelį rūšių paukščių plėšriųjų, kaip sakalai, vanagai, ereliai. Kad daug kryškelių sutinkam. Šeštas taškas jau. Ir čia būtent tas vanduo nukreipiamas į didmestį. Čia modernesnis. Jeigu dirstelėsime, o iš viršaus mes pamatysim žymiai gilesnį, kas argi kaktusas, jūs būkite įdėmus, nes vos spygliai, jie tikrai didesni negu ant jo vaisių. Aišku, jie pačioj turi vandens cisternas, prikaupė, pripildo vandens cisternas, gali būti duobės vandens ir po to arba augalų laistymui, arba verda ir geria patys arbatytę, sriubas verda ir taip. Bet šonai ištinkuoti, matai, specialių tinkų, jį išdegina, po to ištepa ir jisai jau nebetirpsta vandenį. Kiek reikia žmogų žinoti, vien kad išgyventi. Taip, kad vienikimės, ne, brangiai. Vienas žmogus mažai ką gali, bet grupėje mes jėga. Prie to senovinio vandentikio turėjo būti darbininkai, kad pastovi įvalyti nuo užgriuvusių akmenų, krytusių augalų, nelygioj kovoj prieš akmenis, kad toliau leis vandenį tekėti. Apačioj vėlgi tu gali matyti, tą patį krioklio, kur mes einam prie jo, čia tas kelias. Ar tu matai ten vandenį? Labai panašu, kad giliau gal ir laikosi vanduo, nes gan žalia vagoj pačioj. Nebūtinai čia žmonės gyvena tuose olose. Gali būti per laiką tie vulkaniniai pelenai lietus, kadangi geriausias tirpiklis skaitosi, an ilgo laiko. Jisai ištirdo tos pelenus ir gaunasi tos ertmės. Visa kieta uoliena, jinai lieka. Spaudžia vienas knopkį ir viskas spaudžiasi ten. Jie sako, wow, čia lygis. Negalėsit patikėti, bet čia kaktus. A ne? Skonė čia nėra sinmedžių, tai. Taip, ne? Vienas dar taškas. Bet čia žaliau. Ne. Jeigu va taip žiūri, čia žaliau negu maskai, nebent pačiam slėniu. O, dar žiūrėk viršui koks tai urvas. Ir ne vienas, du. Ar o, kaip tu pavadinsi tą? Ne urvas? Ai, arkos. Arkos, dvi netgi. Viena aukščiau, kita žemiau. Vos, vos. Judam. Bulkas minkom. Ai, nors pirštus įmerkti. Matuosime vandenį. Mums svarbu išsiaiškinti, ar jisai geriamas. 215. Iš filtrų pačių geriausių, Osmo filtrų, eina 20. Londone yra 300. O čia iš butelio tikrinam 2.
Esi geręs iš krano Londone? Taip. Nu tai va, čia švaresnis vanduo. Tai va, o dabar šiuo atveju? O dabar... Davai pamatuojam. Nenuryk, aš pamatuosiu. Va. Davai, davai. Tai va. Užteko? Nelabai. Dapilsi biškį. 24, kaip ir iš mūsų butelio. Nu, va tai. Nu, tu čia labai prabangiai. 10 kartų. 10 kartų skirtumas. 10. Kalnų vanduo. Man davėjai rūžalas ir vietėlė. Mes einam 1:10. Šimtametis medis. Labai įsiskiria iš gamtos aplinkinės. Koks medis tas į? Svyčias, nat. Kaštonas netoks. O kodėl? Tu galėtai pasakyti, va šitas žydė, tai čia jis. Sako, ne, tau čia neauk. Va tai jam nupjausti šakės, esi. Jie darė tą, ką nupjausti vis nedžiūrė. Štai matome sprokstančią figą. Tai reiškia pavasaris. Vasario mėnesį. Vasario pradžioj Tenerifėje. Stovi Stasys ten, kur ženklas, kad reikia pastovėti, ne? Mes ne taip ženklų suprantam čia, kadangi ispaniškai, tai mes galvojam, kad čia sustot reikia ir palaukt. Aš suprantu, kad čia žmonių būriavimas. Apsauginis, kuris stovi galiniam taške ir žiūri į kalnus, ar nėra griūčių. Ir jeigu būtų pavojus, tai žmonės sustabdytų. Koks baseiniukas. Ir štai garsas didėja. Vau, aš dar šito nemačiau. Aš į šitą žiūriu. Nu kaip, Giedriau? Ten bėgų. Iš šaltinio? Nu tai ką mes matom čianai? Iš čia mes matom aukštą kalną viršūnę, o iš ten užliptai būtų lyguma. Ir pušys auga. Buvai gi kalnuose ten? Ne, bet čia taip nebūtų. Buvo. Nu kaip zyti expectations? Iš tikro nebuvo gal krioklys tikslas. Man visas tarpeklis buvo įdomu praeiti, o krioklys tai kaip apdovanojimas, aišku, jisai daug mažesnis negu tikėjausi, bet vis tiek gražu. Svetlanai patinka krioklys? Taip, patinka. Gal daugiau ne krioklys, o tos formations tie, va, tokie va, kišenės tos ir vandenukas, kaip bėga man visą laiką. Kuo įdomesnis jisai, tuo man labiau patinka. Pateisino lūkesčius baranko dėl inferno. Jo, ypatingai, kai su draugais varai, tai visą laiką pateisina. Bet kur, kur eisi. O. Nu, koras. O. Nu, kažkur ramiai mes juokaudami atvarėm per porą valandų, ne? Gražinu pukuti. Kalbėkite toliau, gražiai ne, kalbot. Ne, viską obolį nori valgyti. Gražiai kalbot, kalbėkite, mes obolius valgysim ir klausysim. Gerai praėjo geras pusdienis. Ui, ne čia. Kelionės, dar nepraėjo. Kelionės dalys. O kas dar mūsų laukia? Kavinė žadėjo kažką. Pietus guočinčiai? Wow. Negali būt. Ir Tenerifė, ar žinojot, kad jos pavadinimas yra kilęs nuo vyriausio guančių vado Tenerif. Ką dar žinot apie guančius? Nieko.
Nors iš tikrųjų čia nuo Afrikos 100 km tik tai iki čia. Tai praktiškai atplaukė. Gal ir vėjas atneštų su tą jų baltelę šiaudinį. Vienodas garsas. Nepradės griūti kalo šitie. Tik vienodai, galim griūti sukelti. Nu. Pasibėgi. Va, žiūrėk, kaip čia lengva lipti. Ką, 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 Labai pagalvokit. You did it. Ar jūs norit šitą eiti tarpeklį? Nes labai sunku. Nesunku, galvoja. Štai, jau mes vėl matome civilizaciją. Jau iš kart ramiau. Priaugo. Ir toliau tokie išništi. Entonces, ¿cómo fiesta? 14 dorado. Iš jūros šiandien pagauta. Aš ją mačiau. Buvo praėję kelios minutės po to, kai jinai judėjo. Šaldytuvė jau buvo. Jinai judėjo dėl to, kad jėmė. Vyrėjas jėmė šaldytuvė. Štai jisai. Labai gerai. Kiek žaizdučių duodate? Kaip biskvitinis? Labai. Gerulis, gerulis. Komentuokit. Komedija. Jo, viskas tinka ir patinka. Tau kažkas neaišku, tu gali jo taip pasakyti. Kava. Kava, si, kada tu turi salį. Tai kokį atsiliepimą dabar parašysit? Palygino atsiliepimą. Ignoravimą. Baisiausias atsiliepimą. Ignoravimą. Tu net nebuvai čia. Tu nori pamirst, kad čia buvai. Bet tau žuvės? Ne. Žuvės kita kalba, čia nelieskim, tai šventas dalykas. Tai va, aš padariau išvadą, kad su draugais į kelionę neapsimoka jokia važiuot. Keliavęs ne kartą ir su draugais keliavęs. Ir padariau išvadą, kad su draugai neverta niekur važiuot. Nes nublanksta visi kiti dalykai. Kas yra praleisti laiką su jai. Tai nėra tokios vietos pasaulyje, kuri tave taip nustebintų ar kažką, kas būtų geriau negu draugai. Tai čia yra vaizdas su guančiu, kuris geria iš tarpeklio vandens. Paimkit ką nors skanaus iš bufeto mum. Tiramisu. Tiramisu paimkit. Gerą. Na, iki. Sanatorija, kuri buvo statyta tam, kad apgyvendinti visus rausuotusius. Kompleksas yra netoli Abadeso miesto Tenerifės pietuose. Sanatorija buvo pastatyta 6-ame dešimtmetyje, siekiant visus sergančius rausuotusius apgyvendinti Tenerifėje. Tačiau, dar nespėjus atidaryti sanatorijos, buvo atrastas vaistas nuo raupsų ir liga buvo beveik išnaikinta. Sanatorija nebuvo pradėta eksploatuoti. Viso ploto dydis pritaikytas tikrai dideliam pacientų skaičiui. Rasime planuojamą ligoninę, krematoriumą, daugybę apgyvendinimo namelių. Dominuojanti šios vietovės bruožas yra gana gerai išsilaikiusi bažnyčia. Anksčiau teritorija dar buvo naudojama kariniams tikslams, o vėliau 80-ais planuota ją paversti turistiniu kurortu.
Tačiau planai žlugo ir paskutinis savininkas, italas, įsigijęs kompleksą 2002 metais, nepadarė jokios pažangos. Ar vieta kada nors pasieks savo lankytojus, galima tik spėlioti. Bažnyčia. Nepabaigta statyti. Monolitas, blokeliai. Kryžių suspėta uždėti. Bažnyčios klebono kambariukas, vaizdas pro langą. Matosi jaunimas balkone, leidžia laiką, bendrauja. Ką tik grafiti sako, sunku suprasti. Čia gal ispanų kalba. Gaila, kad nedastatyta. O gal gerai, kad išgyjo žmonės ir šito miestelio jau neprireikė. Čia laiptai yra. Jo. Nu, tai stogelis, tai čia rimtas. Čia jau jo ne... An jo mašiną gali užvaryti. Ir išeinant iš bažnyčios, irgi vaizdas į jūrą. Į kompleksą visą. Mes dabar lankomės laiko ir žmonių pamirštame mieste. Dešiniai pusėje matom ligoninę. Mes taip spėjom, kad ten ligoninė. Didžiulis kompleksas. Bet į jį dėja kelias uždarytas. Ten kažkas įsikūrė savo būstinę jau dabar. Aplinkui nedideli kambariukai su tualetu, dušais. Va. Ir su vaizdu į vandenyną. Įdomu, kodėl šitoj vietoj statė, pavyzdžiui. Kažkas priminė sprendimus. Kur statyti tokį kompleksą? Ir aišku, Tenerife, sala, saulė naikina bakterijas visokias. Vėjuotoj vietoj, čia šita vietovė, šitos salos, gal pati vėjuočiausia, kad vis tiek ligonės, bakterijos, kad vėjas nupūstų į vandenyno pusę viską. Visi pastatai su vaizdu į jūrą, kad ligoniai turėtų jūrą, vaizdą, kurortinį jausmą, poilsį ir sveiktų geriau. Bet va, kaip pagal landšaftą, antras aukštas, viską padaryta. Vaikštų jausmas kaip po kokį Černobylį. Kaip miręs miestas, paukščiai pabėgo. O, nu, bet plotas tai čia didelis. Nu, čia naudojama vis tiek, nelieka be panaudojimo, labai daug, sakyčiau, turistų vaikšto čia. Dviračiais, motociklais dragina, mašinom važinėja. Kažkas nelegali įsikūręs dirbtuvę. Nu, gražuolis namas, tu klausi. Jau nei čerpės, kaip gražiai ispaniškai, keliom eiliom sluoksniais išleista tos čerpės, o kaip tą stogą suformuoja teisingai. Paradinis įnėjimas. Čia išeina jis laikraščių pasimt. Kaip paštininkas ateina, jis ateina pasitikti. Su tapkėm ir chalatu. Ar čia tada, iš tiek metų, ar tai galėjo būti, išbūti tiek metų, kai visur daužė viską, o čia taip gražiai sudėta. O. Su vaizdu jūra suleliai. Tie plytelėm paklijuoti. O tai dirbo žmonės. Va, koks gražus. Va, atvažiavai. Parkovkė mašinom. Laipteliai plytelėm išklijuota. A čia užmūrytas įėjimas. Užmūrinta, kad neįti. Bet aišku, kam reikėjo, tas įėjo. Jau ir lempos sudėtos. Tai elektra buvo pravedžiota. Laidai buvo pravesta, lempos kabo, viskas.
kuri matosi iš mūsų balkono. Seksim štai ženklais. Ir su kokiu jinai entuziazmu pasakojo? Man šiek tiek neramu. Mano pakeleivė pasiklydo. Tiesiog lygumos plentas. Šita trasa labai faina. Kur žinot, kur čia nusukt, nieko nesuprantu. Išėjom ant tiesiosios. Nu va, baigiam trasą, paskutiniai žingsniai. Žiūrėk, kokią mes viršūnę apėjom. Jau pradėjo naudoti dopingą. Atrodys, kad aš vazoną iš arti filmuoju. Labiausiai trūko vandens.